Jėzus sako palaiminti taikdariai, nes jie bus vadinami Dievo vaikais. Šiame palaiminime Jėzus nekalba apie ramybę kaip apie tylą arba konfliktų nebuvimą. Jis kalba apie taiką, kuri gimsta iš širdies, pasiryžusios mylėti, net kai tai nėra lengva. Taikdarys nėra tas, kuris viską nutyli arba prisitaiko prie bet kokios situacijos ir bet kokią kainą. Taikdarys tai žmogus, kuris leidžia Dievui pirmiausia įvesti taiką savo viduje. Tik tokia taika gali tyliai sklisti toliau per žvilgsnį, žodį, laikyseną, pasirinkimus. Ne tik savo atžvilgiu, bet ir kito žmogaus atžvilgiu. Kartais taika prasideda nuo labai mažų dalykų, nuo gebėjimo išklausyti, nuo susilaikymo, nuo skuboto vertinimo, nuo sprendimo neatsakyti tuo pačiu tonu kitam žmogui. Tokia taika nėra triukšminga, bet ji keičia visą aplinką. Jėzus tęsia, palaiminti, kurie persekiojami dėl teisumo, jų yra dangaus karalystė. Tai palaiminimas, kuris primena, kad ištikimybė Dievui ne visada bus suprasta, ne visada bus priimta. Kartais žmogus patiria vidinį spaudimą, tylų, atmetimą ar net pašaipą. Vien todėl, kad pasirenka gyventi pagal Dievo žodį, pagal gerąją naujieną, pagal Evangeliją. Persekiojimas nebūtinai reiškia atvirą konfliktą, tai gali pasireikšti kaip vienišumo jausmas, neįvertinimas, nesupratimas. Tačiau Jėzus sako, kad tokioje situacijoje žmogus nėra pralaimėjęs. Priešingai, jis yra arti Dievo karalystės. Galiausiai sako, palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs niekina ir persekioja bei meluodami visaip šmeižia. Šie žodžiai skamba labai asmeniškai, lyg tais man skirti, kiekvienam skirti. Jie kviečia priimti ne tik Evangelijos džiaugsmą, bet ir jos kainą. Kokia tai kaina? Kristus pats patyrė neteisybę ir pažeminimą, todėl jis supranta kiekvieną, kuris eina tuo pačiu keliu. Kristaus pavyzdys yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Šis palaiminimas kviečia į pasitikėjimą, ne į užsidarimą, bet į tylų džiaugsmą, kylantį iš žinojimo, kad Dievas mato ir yra šalia tavęs, šalia artimo. Kartais didžiausias liudijimas yra ne žodžiai, bet ištikimybė ir ramybė, kuri išlieka net sunkumuose, kuri pasirodo per veiksmus. Šie palaiminimai nėra skirti ypatingiems žmonėms. Jie yra skirti kiekvienam, kuris nori gyventi tiesoje, meilėje ir augti pasitikėjime Dievu. Jie moko, kad tikras palaiminimas dažnai gimsta ten, kur žmogus pasirenka nelengviausią, bet ištikimiausią kelią. Palaimintos dienos, gero sekmadienio ir vaisingo apmąstymo.